Visa, ko norite, kad jums darytų žmonės, jūs patys jiems darykite. Radijo laida vaikams Vakaro žvaigždelė. Kiekvieną šeštadienį nuo 7:30 vakare per Žinių radiją. Laidą remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Labas vakaras, vaikai! Labas vakaras, žemelė, visi augalai ir gyvūnai! Sveikinu visus mokinukus su atostogomis. Labai smagu, kai tau atostogos, ar ne? Juk gali ryte ilgiau pamiegoti, nereikia niekur skubėti, gali augalus ir paukščius stebėti, o po lietaus giliai įkvėpti ir po truputį ruoštis prie jūros pailsėti. Juk vasaros atostogos. Smagiai atostogauti galima ne tik prie jūros, sode, prie ežero, kaime ir net mieste taip pat galima puikiai pailsėti. Aš, vakaro žvaigždelį, manau, kad norint pajusti atostogas, pirmiausia reikia neskubėti, apsidairyti ir vasaros grožį pamatyti, o to grožio be galo daug. Taigi aš dabar niekur neskubu, apsidairau ir įsiklausau. Kas čia? A, tai lietutės krištolinis laistytuvas skamba. Atėjo metas pasiklausyti naujos istorijos. Na, o vėliau išgirsite Stelmužės ąžuolo pasakojimą. Tikros istorijos iš krištolinio laistytuvo. Tikrai, tikrai. Tikrai? Dainuoja laistytuvas. Aš esu lietutės, linksmas laistytuvas. Mano šonai skamba, mano
nebaisios rūdys, krištolo drabužiais visada žėruoju, saulėtai zuikučiais vaikučius myluoju. Dzin, dzin, dzin. Labas vakaras, mažylį. Štai mes vėl galime būti kartu. Knopsi, ropškis greičiau prie mikrofono, kad vaikai galėtų tave girdėti. Oi, lipu, to jau lietuite. Padėk man užsikelti mano skardinę statinaitę. Kam tu ją atsiritinai, juk ji visada tuščia. Ne tuščia. Dar pusė liko. Aš nenoriu susirgti. O čia tau, lietuite. Geltona rožė. Kokia graži. Knopsi, ar tu mane sveikini su artėjančia Valentino diena? Ne, lietuite. Aš tiesiog pagalvojau, jog Dievas sukūrė gėles tam, kad moterys šypsotusi. Man labai patinka, kai tu šypsaisi. Vos tik pamatei rožę, tavo veidas nušvito iš laimės. Kaip gerai Dievas sugalvojo, kad sukūrė gėles. Ir šviesą, kad gėlės žydėtų. Ir vandenį, kad jos galėtų atsigerti. Bet tu, lietuite, čia ilgai nemirksėk, o greičiau paklausykim, kokia istorija šiandien lis iš tavo krištolinio laistytuvo. Ačiū tau, Knopsi. Pamerkime šitą nuostabią gėlę į vandenį. Štai taip. Tikrai, be gėlių būtų liūdna gyventi. Tačiau tai dar ne viskas, ką Dievas sukūrė. Paklausykime, kas atsitiko žemėje 4-ąją dieną. Ketvirtąją dieną Dievas tarė: Te būna šviesuliai dangaus skliaute dienai nuo nakties atskirti. Te ženklina jie metų laikus, dienas ir metus. Taip danguje atsirado tas didelis ryškus kamuolys, į kurį niekas negali ilgai žiūrėti. O ne, tai ne lempa. Į lempą galima žiūrėti ir netgi ją paliesti, o dangaus šviesulys buvo toks ryškus, kad į jį nemirksėdamos galėjo žiūrėti tik gėlės. Tas degantis dangaus kamuolys vadinasi saulė. Dievas jį pakabino už 150 milijonų kilometrų nuo žemės. Jei šis degantis kamuolys nors kiek priartėtų prie žemės, ji taptų panaši į juodą garuojančią anglį. Bet jei šis degantis kamuolys kiek nutoltų, tai ne tik upė sukausytų ledas, bet visi žmonės, šunys, balandžiai ir visa, kas gyva, pavirstų ledo luitais. Dievas žinojo, kur reikia įtvirtinti saulę, kad ji nesudegintų žemės, ir kad žemė nesušaltų į ledą. Danguje atsirado ir kitas šviesulys, kuris šviečia naktį. Bet šitas kamuolys visai nekarštas ir visai netoli žemės. Iki jo galima net nuskristi raketa. Taip, tai mėnulis. Jis pats nedega, o tik atspindi saulės šviesą. Dėl to pagal mėnulį žmonės skaičiuoja mėnesius ir gali žinoti, kiek metų praėjo nuo vieno karo iki kito, arba nuo vienos santvarkos iki kitos. Todėl ir tu, mažyli, gali žinoti, kiek tau metų, nes pagal mėnulį žmonės sudarė kalendorių.
Saulė šviečia dieną, mėnulis naktį, bet juk tai dar ne viskas. Juk naktį dangus atrodo nubarstytas mažais žiburėliais. Vieni ryškūs, kiti vos pinksi. Vieni visada atsimerkia, kiti nuolat mirksi. Visi šie šviesuliai atsirado tada, kai Dievas tarė, te būna šviesuliai dangaus kliaute. Juk ką Dievas pasako, viskas įvyksta pagal jo žodį. Tai buvo gera ir labai patiko Dievui. Tačiau visas šis grožis buvo paskendęs tyloje. Tik lapai kartais sušlamėdavo nuo vėjų ir kur nekur girdėjosi čiurlenantis upelis. Žemė buvo panaši į nejudantį paveikslą. Ji tarsi miegojo amžinos vasaros miegu. Ir tuomet, penktąją dieną, Dievas ištarė šiuos žodžius. Te knibžda vandenys gyvūnų daugybė. Te skraido paukščiai viršum žemės po dangaus kliūtų. Visi vandenys prisipildė judančių mažų žuvyčių, o ežerų dugne apsigyveno tingų, stori karpiai bei karosai. Jūros bangas lyg raketos skrodė rykliai, o į paviršių retkarčiais iškildavo judantys kalnai. Iš jų trykšdavo vandens fontanai. Tai buvo banginiai. Po dangaus mėlynę ėmė nardyti gyvos būtybės, kurios tarsi plaukė ant savo sparnų. Žinoma, tu jau pažinai paukščius. Nusileidant medžių šakų, paukščiai klegėjo įvairiais balsais. Žvirbliai čirškė, gandrai kleketavo. Varnos krankė. O marga plunksnis gaidys, norėdamas atkreipti į save dėmesį, laidė savo gerklę garsiausiai už visus. Buvo ir tokių paukščių, kurie tik mėgdžiojo kitus ir kartojo tai, ką girdi. Vieną kartą jie čirškė, o kitą žiūrėk jau karkė. Tokios yra papūgos. Bet naktį visi garsai nurimo. Tik apuokas buvo ne toks kaip visi. Jis įskrido iš savo drevės tik sutemus ir ėmė ūkauti patamsyje. Kaip koks vaiduoklis. Dievas džiaugėsi savo kūriniais. Tai buvo penktoji diena, kai žemė prisipildė žuvų ir paukščių klegesio.
aš irgi labai mėgstu klausytis, kaip ryte po mano langu čirškia paukščiai. Tik man nepatinka vienas kaimynas. Dabar supratau, kad šalia manęs gyvena apuokas. Jis išlenda iš savo drevės naktį ir vis ūkauja po langais. Tikrai, kai kurie žmonės panašus ne į žmonės, bet į paukščius. Tada jie būna labai jokingi. Aš labiausiai nenoriu būti panašiai į papūgą. Papūgos tik mėgdžioja kitus. Iš jų visi juokiasi. Jokingiausia, kai viena mergaitė rengiasi ir šukuojasi kaip kita. Čia dar nieko. Bet aš niekaip nesuprantu, kodėl tiek daug mergaičių nori būti panašios į barbes ir taip pat maivytis. Kur tik apsidairai, vis tos barbės. Vienodai rengiasi, vienodai juokiasi ir vienodai kalba. Knopsi, nejaugi aš panaši į barbę? Ne, tu nepanaši į barbę. Tu kažkokia, nežinau, negaliu tavęs su niekuo palyginti. Tu tokia... Nepanaši į nieką. Tu tikra, Lietute, tokia esi tik tu. Man labai patinka tavo istorijos. Barbės nemoka tokių istorijų. Jos visą laiką galvoja tik apie tai, kaip jos atrodo. Kiekvienas vaikas yra ypatingas. Kiekviena mergaitė ir kiekvienas berniukas. Vienas turi nepaprastas blakstienas, o kitas nepaprastą balsą. Vienas gerai žaidžia futbolą, o kitas gražiai piešia. O kuo ypatingas tu, mažylė? Mes su Knopsiu labai norėtume tai sužinoti. Tikrai, tikrai. Tu tikrai esi kažkuo ypatingas. Parašyk mums apie save. Leida? Radijo žvaigždelė. Ne, vakaro žvaigždelė. Čia aš, Stelmužės ąžuolas, tęsiu savo pasakojimą. Prisiminkite, ką jūs girdėjote. Praėjusį šeštadienį esu pats seniausias ąžuolas visoje Lietuvoje ir vienas seniausių Europoje. Aš, Stelmužės ąžuolas, gerai atsimenu, kad mano viduje buvo tokia didelė kiaurymė, kad ją buvo galima nusileisti iki pat šaknų. Todėl miškininkai ėmė mane gydyti. Iš mano vidaus išvežė apie 12 vežimų supuvusios medienos.
kiaurimes, nulūžusių šakų vietas užlopė skarda, kad lyjant nepatektų vanduo ir nepūtų vidus. Mane sukaustė metalinėmis savaržomis, kad nesuskilčiau, o mano gumbuota šakas paremė ąžoliniais ramšiais, kad jos nuo svorio nenulūžtų. Nors šiuo metu ant manęs auga samanos, grybai ir dumbliai, bet jaučiuosi neblogai. Ąžuolai auga lytai, bet gyvena ilgai. Aš stelmužės ąžuolas, pamenu senus laikus. Kaip šiandien atsimenu, daugybė žmonių rinko iš laukų didelius akmenis, dėjo juos į vežimus ir vežė į stelmužę. Statė gynybinę pilį. Ne vieną mūšį atlaikė pilis. Bėgo metai, šimtmečiai. Pilies nebeliko, tačiau ir šiandien archeologai randa akmeninės pilies liekanas. Juk akmuo nesensta. Nežygiavo kryžiuočių ir kalavijuočių riteriai. Gerai atsimenu, vienas riteris sustabdė savo žirgą, nušoko nuo jo ir priejas prie manęs prisiglaudė. Jis ištarė žodžius: O vyšon, jis di aiche, iš vokiečių kalbos išvertus tai reiškia, koks gražus ąžuolas. Aš tuomet turėjau 700 metų nuo savo gimimo. Pro mane žygiavo šarvuoti švedų kareiviai, Prancūzijos imperatoriaus Napoleono kareiviai, vėliau carinės Rusijos kareiviai. O štai ten kapinaitėse ilsisi vokiečių kareiviai, žuvę pirmojo pasaulinio karo metu. Aš stelmužės ąžuolas, niekaip suprasti negaliu. Ir kam reikalingas tas karas? Mano mažasis draugas Varnynas manęs nepamiršta. Sveikas, Varnyne! Ar daug randi vikšrelių? Daug? Tai gero tau apetito. Vėliau vietoj pilies iškilo dvaras, kurį valdė svetimšaliai. Vokiečių baronai Folkerzamai, vėliau rusų caro dvariškiai Balujevai, o nuo 20-ojo amžiaus vokiečių baronai Hanai. Žiūrėdami į mane, jie dažnai kartodavo: O višionys diaiche, koks gražus ąžuolas. Dvaro rūmų šiandien nebėra. Jie buvo sunaikinti per pirmąjį pasaulinį karą. Bet liko akmeninis vergų bokštas, statytas 18-ame amžiuje, kuomet dvaras priklausė vokiečiams baronams Folkerzamams. Atrodo, dar ir dabar girdžiu baudžiauninkų verksmus. Ten juos nuplakdavo ir pasodindavo už nepaklusnumą ponams. Baronui Folkerzamui valdant 1650 metais buvo suresta medinė bažnyčia baudžiauninkams melstis. Tai seniausia išlikusi medinė bažnyčia Lietuvoje. Jai suteiktas viešpaties Jėzaus kryžiaus vardas. Ši medinė bažnyčia yra unikali tuo, kad pastatyta nenaudojant pjūklo ir metalinių vinių. Tik durų lentų sutvirtinimui buvo panaudotos kaltinės vinys. Puikiai atsimenu, kad statant bažnyčią
meistrai naudojo tik kirvį ir kaltą. Tai respublikinės reikšmės architektūros paminklas. Vėl mano draugė Volungė. Geltonas paukštelis juodais sparneliais atskrido pagėdoti man gražią giesmelę. Ačiū tau, Volungėlė. Kiekvienas ąžuolas 200 metų auga į aukštį, o į storį visą amžių. Mano kamienas 3,5 metrų skersmens. Aš visada šypsausi, kai suaugę žmonės bando mane apglėbti. Reikia 8 arba net 9 suaugusiųjų, norint mane apkabinti. O kiek reikia vaikų? Atvažiuokite ir sužinosite. Gerai, vaikai? Elkite su manimi labai švelniai ir pagarbiai. Tai vadinasi, sutarim. Lauksiu. Mano adresas labai paprastas. Zarasų rajonas, Stelmužės kaimas, Stelmužės ąžuolas. Iki pasimatymų, vaikai. Mėly vaikai ir tėveliai, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmai kviečia į nemokamas ekskursijas. Nuo Liepos 7 iki 26 dienos vyks ekskursijos po valdovų rūmus. Grupės ir pavieniai asmenys registruojami telefonu Vilniuje 262-000-7. 262-000-7 arba elektroniniu paštu ekskursijos@valdovurumai.lt. Ekskursijos nemokamos tik nuo Liepos 7 iki 26 dienos. Nepraleiskite geros progos apsilankyti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmuose. Iki kito šeštadienio. Gražių ir spalvotų visiems sapnų. Sudie. Kartais būna sunku, aš labai supykstu. Noriu sušukti grubiai, įskaudink kitus piktai. Stengis kalbėti gražiai, išmok mylėti žodžius. Nes tai, ką tu sakai, išgirs pasaulis draugai. Stengis kalbėti gražiai, išmok mylėti žodžius. Nes tai, ką tu sakai, išgirs pasaulis draugai. Vaikas turėti yra gera. Debesėlė, kur mus ved. Tu palauki, neskubėk. Ir lytoji, tu palik. Salė, sakamėlis ir vanduo gailius. Laidą remia Spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas.